Mokesčių deklaravimas. Kaip deklaruoti turto pajamas, už parduotas akcijas, kaip deklaruoti dividendus. Apie visą tai šiandien pakalbėsim mano video. Ilgai lauktas jūsų prašytas vidosas, taip kad žiūrėkit iki galo, laikinkit ir jeigu kažkur pamatysit kažkokią kliurką, pasakykit, būtinai pataisysiu. Iš principo viskas turėtų būti teisingai, viskam pasiruošiau ir dar atiduosiu jums šiek tiek skaičiuoklių, jeigu reikės, galėsit pasinaudoti nemokamų resursų. Techninis labai video, daug skaičiukų, daug dalykų, bet tikiuosi, kad deklaravimas kiekvienam iš jūsų bus pakankamai paprastas ir neužtruksit labai ilgai. Man užtruko pasidaryti apie porą valandų savo visus džiaugsmus. Tikrai nėra čia kažkoks tai kosmosas. Apie viską papasakosiu, parodysiu step by step instrukciją, ką dariau, kaip dariau, kokiu būdu pateikinėjau duomenis. Good. Visų pirma, kai mes turime ateiti į EDS sistemą, užpildyti savo duomenis, prisijungti ir paspausti ant formos elektroniniam pildymui. Toliau mes pamatysim gyventojų pajamų mokesčių deklaravimą ir spaudžiam pradėti pildymą. Toliau daeinam iki turto pajamų. Šituos duomenis apie darbo pajamas, individualios veiklos pajamas mes apie tai nekalbėsime. Kalbėsime pagrinde apie gautas iš turto pajamas, tai yra akcijų arba vertybinių popierių pardavimas, arba pakalbėsim apie dividendus, tiksliau ir apie dividendus. Priėjom prie duomenų iš turto, nuomos, pardavimo, kitokio perleidimo nuosavybėn, gautas Lietuvoje ar užsienio valstybėse. Ką reikėtų atkreipti dėmesį su Lietuvos bankais? Pirmas dalykas, kuris yra labai svarbus, tai kad jie deklaruoja su 12 kodu, kuriam netaikoma 500 eurų mokesčių lengvata. Tai reiškia, jeigu jūs nusipirkot vertybinių popierių, pavyzdžiui, už 1000 eurų, pardavėt už 2000, jum neapmokestins visos jūsų pinigų sumos pelno. Jum apmokestins tik tai 500, nes 500 eurų Lietuvoje galioja lengvata ir 500 eurų per metus nėra apmokestinami jokių pelno mokesčių. Jūs turėtumėt žinoti šitą dalį ir pakeisti kodą iš 12 į 11. Kas dar yra su Lietuvos bankais, tai kad jie deklaruoja tik tai pajamų sumą, tai reiškia už visus parduotus vertybinius popierius, ir jie nedeklaruoja išlaidų sumos, tai reiškia jie nenurodo, už kiek jūs pirkote juos. Jums reikės savarankiškai susivesti kiekį vertybinių popierių, kuriuos jūs nusipirkote per Swedbanką ir už kiek jūs juos pirkote. Kadangi aš aiškiai žinau, jog užpraeitais metais aš neturėjau sandorių Swedbanke, šiais metais aš turėjau sandorių Swedbanke, tai šitoje vietoje išlaidų suma aš ją turėčiau susirasti rankiniu būdu. Kaip tą padaryti? Tai aš ateinu į taupimą investavimą, mano portfelį ir yra investavimo ataskaitos, toliau pelningumo ataskaita, realizuoto pelno nuostolio. Aš spaudžiu realizuoto pelno nuostolio ataskaitą, ateinu čionai, išsifiltruoju, už kokį laikotarpį aš noriu pateikinėti ataskaitą ir pateikiu užklausą. Ten matau visus savo sandorius, iš ten išsifiltruoju ir sudedu į deklaraciją. Ką aš matau deklaracijoje, tai čia yra vienas iš dalykų, suvedu sumą. Kitas momentas, aš keičiu pajamų rūšį, štai šita vieta, kur aš turiu pakeisti, editinti, aš keičiu rūšį iš 12 į 11 ir pasirinku finansinių priemonių perleidimų nusavybėn išleistų finansinių priemonių realizavimo pajamos, kurioms taikoma mokesčių lengvata. Tai 11 kodą išsaugau, susivedu savo visus duomenis iš Swedbanko. Visas šitas džiaugsmas atrodo iš Swedbanko štai šitaip. Ir plus man dar reikia sudeklaruoti iš Freedomų šitą vietą, nes aš per Freedom Finance atlikau pardavimus ir noriu parodyti, kaip sudeklaruoti turtą, ypač jeigu tai buvo padaryta doleriais, o didžioji mano krepšelio dalis yra laikoma doleriais. Einam prie turto pardavimo, mes turėtume ateiti į Freedom 24, užeiti į naudotojo sritį, toliau tarpininkavimo ataskaitos ir sandorių ataskaita mokesčių deklaracijai. Kadangi Freedom 24 remia šitą video, rodau ant Freedomų, pats turiu dalį pinigų Freedome, tai jeigu jums yra įdomu, galit užsiregistruoti, nuorodą paliksiu apačioje. Tokiu atveju jūs kiekvienais metais galėsite vadovautis būtent šitą instrukciją, kaip iš vertybinių popierių sąskaitos, ypač jeigu prekiaujat doleriais, sudeklaruoti savo turto pardavimo pajamas. Ką mes matome šitoje vietoje? Visos paskyros pažymi metinę ataskaitą už 2022 metus. Mes turime štai tokį vaizdelį. Galime išplėsti viską ir toliau pamatysime, kuriuose sąskaitose viskas vyko, ir tada jie mums pateikia konsoliduotą ataskaitą apie tai, kiek buvo iš viso gauta pelno arba nuostolių. Tai pelno buvo už pardavimą, kadangi labai nedidelį kiekį sandorių atlikau, nes kiek žinot, aš neparduodu savo investicijų. Tai šitoje vietoje 36 eurai buvo pelno, 53 bendrai buvo pelningų sandorių, 17 buvo nuostolingų sandorių. Tai yra tik tai galutinė konsolidacija
konsoliduota informacija. Lietuvos VMI reikia pateikti, už kiek jūs pirkot akcijas ir už kiek jūs pardavėt savo akcijas. Tai žemiau yra įvykdyti sandoriai. Jūs turite užeiti į įvykdytus sandorius ir susirasti, ką jūs pardavėt. Ir aš padariau tokią lentelę, vadinasi deklaravimas 2022. Aš išskirčiau, yra turto pajamos ir yra dividendai. Tai dabar turto pajamos. Aš pardaviau 6 pozicijas – AGNC, Arma Residential, Capital, IEP, PAA ir Olaplexa. Dalį šitų įmonių aš pirkau su Freedomo investavimo rekomendacijomis ir tiesiog pardaviau prie numatytos sumos arba prie numatyto laikotarpio, kai jisai suėjo. Tai dabar kągi aš čia nuveikiau? Tai pavadinimas. Visų pirma, susirandam, ką mes pirkome. Tai šitas akcijas. Toliau, kokį kiekį mes pirkome. Toliau, už kokią kainą mes visą šitą dalyką pirkome ir kiek komisinio mes sumokėjome. Formulė pati susiskaičiuoja 15 × 822, ne, ir mes turim 123,30. Kaip Freedomuose atrodo šita vieta, mes turime ateiti į Member Area, Brokerage Reports, Trade Report for Tax Return, eurais pasirenkam, tada pasižiūrim, Trades Executed. Kaip aš ieškau savo dalies? Tai žinau, kad pardaviau AGNC. Aš pirkau jas, štai čia, matot, buy 15,822. Kurso doleriais aš neimu, aš tik tai paėmiau už operaciją, kiek aš sumokėjau. Ir tada, ką aš turiu padaryti, aš turiu pasižiūrėti, už kiek aš pardaviau. Ir kaip matot, tą pačią dieną tiesiog jisai pardavė per kelis kartus. Tai aš turiu susumuoti, už kiek aš pardaviau doleriais, tada koks buvo pelnas doleriais, aš būtinai turiu paimti valiutos kursą, pardavimo ir įrašyti jį į deklaraciją. Ką aš padarau? Aš turiu kiekį, kokį aš pardaviau, kainą, už kurią aš pardaviau ir pardavimo kursą. Matot, čia parašytas pardavimo kursas. Ar aišku, tikiuosi, iš kur paėmiau šitą dalį. Sekantis dalykas – komisinis už pardavimą. Tokiu atveju aš matau, už kiek aš pardaviau visą šitą savo džiaugsmą. Yra du dalykai – sąnaudos ir pajamos eurais deklaravime. Kai jūs įrašinėsit, pamatysit šitą dalį. Sąnaudos tai reiškia, už kiek aš nupirkau, plus kiek aš išleidau visiems komisiniam. Tai reiškia, aš turiu susumuoti pirkimo kainą, komisinį eurais ir komisinį už pardavimą eurais. Tai yra visos mano sąnaudos susijusios su šiuo sandoriu eurais. Toliau aš turiu pasižiūrėti pajamas ir pajamos mano yra pardavimo kaina kart pardavimo kursas. Logiška. Tai, kas turėjo būti doleriais, paversta pagal kursą į eurus ir viskas automatiškai susiskaičiavo. Šitą lentelę, jeigu jūs norėsit, jūs galėsite tiesiog savo skaičiukus įsistatyti ir viskas automatiškai jums pasiskaičiuos. Aš paliksiu komentaruose arba aprašyme, tai tiesiog galėsit susirasti tokią pat lentelę, pasidaryti kopiją ir kiekvienas savo pirkimo pardavimo sandorius čia susivedat ir viskas susiskaičiuoja automatiškai. Vienintelis niuansas, reikės įvesti pardavimo kursą, kiekį, kainą, už kurią pirkot ir komisinius. Visa kita susiskaičiuos. Ir bendrai aš ką matau, kad kiekvieną sandorį tai prasėjęs, kad aš išleidau 542 eurus, pajamas gavau 550 eurų, kas iš principo neatitinka mūsų bendro pelningumo, kurį mums parodė Freedomai agreguotoje ataskaitoje, nes jie parodė, kad aš sumokėjau 181 eurą už sandorius, bet aš pirkaugi dar daugiau savo pozicijų. Jis suskaičiuoja netiksliai ir jums reikia daryti viską rankiniu būdu. Einant toliau, mes susivedam pajamų sumą, išlaidų sumą. Tai kaip matėte iš lentelės, išlaidos 542, pajamos 550. Viskas. Ką mes turime padaryti, dar prisekti PDF-ą ir įkelti jį į sistemą. Labai tikiuosi, kad šita dalis jums yra aiški. Už kiek nupirkot, už kiek pardavėt, kursas, kuriuo pardavėt, kiek sumokėjot už komisinius pirkimo pardavimo, visą tai sukalkuliuojat, sukeliat, valio. Už tai reikės sumokėti pelno mokestį, jeigu jisai viršys 500 eurų per metus ir deklaruojat su 11 koduku. Jeigu jau matot, kad su viena pozicija jūs viršijot 500 eurų per metus, galite deklaruoti ir su 12 kodu. Štai taip turi atrodyti jūsų turto pajamos. Toliau ką mes darom? Mes einam prie kitų pajamų ir prie dividendų apmokestinimo. Čia bus gerokai paprasčiau. Ką jums reikia padaryti, tai susirasti F stulpelį kitos pajamos, daeinam iki čia, pažymim, kad norim sudeklaruoti naują dalį. Tai šiuo atveju dividendus, kodas yra 26, spaudžiam
tęsti. Toliau ateinam vėlgi į savo brokerage account. Ką mes matom? Mes matom, jog 49 eurai buvo gauta dividendų per 2022 metus mano. Kadangi portfelis pradėtas tik birželio mėnesį formuoti, tai taip ir gaunasi, kad didžiąją dalį aš supirkau spalį, lapkritį, gruodį ir dar nespėjau gauti savo visų dividendų. Tai gavau 49 eurus dividendų. Dabar klausimas, ar aš turiu nuo jų sumokėti mokesčius? Tai šitoje vietoje ne, aš turiu ateiti į profilį Cash Movement ir toliau pasirinkti už startą ir už pabaigą. Starting date, end date. Ir pasirinkti taxes, tai reiškia mokesčius. Ir jūs pamatysit, jog iš jūsų išskaičiavo jau dividendus, nes Freedomai išskaičiuoja automatiškai mokesčius. Ką jūs padarot? Jūs turit dividendų lentelę, tai jūs nukopijuojate tiesiog savo visus dividendus iš ataskaitos, kurią jūs pasidarėte štai čia. Income for securities, dividends and coupons. Va, prašau, štai čia yra jūsų visi gauti dividendai. Tai jūs nukopijuojate šitą lentelę tiesiog į Excelį, viskas yra šitoje vietoje ir toliau spaudžiat išskaičiuotą mokesčių eurais ir padauginat iš 0,15. Jeigu jūs susipildėt W8BEN formą, jeigu nežinot, kaip ją susipildyti, yra atskiras video mano padarytas prieš tai. Tiesiog aš suskaičiuoju, kiek aš gavau mokesčių ir visa šita pinigų suma, kaip matot, tiesiog Excelis susumuoja, suskaičiuoja ir ką jūs padarot, jūs tiesiog pažymit, kiek buvo sumokėta, ne, ir kiek yra čia. Šitoj vietoj viskas simple. Mes ateiname į deklaraciją, mes suvedame duomenis. Tai reiškia, pajamų suma 49,06, išskaičiuota pajamų mokesčio suma yra 0, užsienio valstybėje sumokėta pajamų mokesčio suma 7,36, o valstybė yra JAV. Tai mes turime pasirinkti JAV valstybę ir nurodyti, kad tenai buvo sumokėta tiek mokesčių. Prisegame 2 failus. Tai vienas failas yra apie būtent gautus dividendus, antras failas yra tiesiog paimta iš Freedomų, padaryta štai šita dalis. Aš ją išeksportinau kaip Excelį, parsisiunčiau savo į kompiuterį, padariau PDF ir prisegiau, tegul jie mato, kad viskas yra automatiškai išskaičiuota. Viskas. Taip jūs sudeklaruojat savo dividendus. Ar tai yra paprasta, ar tai yra sudėtinga? Man atrodo, kad tai yra ypač paprasta, juo labiau, kad aš jums paliksiu štai šitą apačioje visą skaičiuoklę, kur jūs galit copy-paste viską pasidaryti, už jūs viskas pats susiskaičiuoja, turto pajamos už jūs irgi susiskaičiuoja, galit drąsiai naudotis ir nepamirškit, jog jeigu norit atsidaryti savo vertybinio popierių sąskaitą, gauti dividendus, tai galit tą padaryti su nuoroda aprašyme pas mane bio. Ką mes turime toliau, tai mes matome, kad yra EDS išlaidos mažinančios pajamas. Čia mes turime visus investicinius draudimus, trečias pakopas, visas mokesčių lengvatas, yra padarytas seminaras apie pajamas, mokesčius ir lengvatas, kuris įvyks kovo 28 dieną. Pačiam seminare jūs galėsite sužinoti daugybę dalykų nuo, pavyzdžiui, savo pačių pajamų gavimo formos, pagrindinių mokesčių, mokesčių socialinių garantijų, kurį veiklos rūšis brangiausia, mokesčių lengvatas, būtent visas šitas, NPD ir taip toliau. Viskas, kas yra padaryta su mokesčiais, netgi kriptovaliutų, deklaravimą galit sužinoti. Galite įsigyti, paliksiu nuorodą irgi apačioje. Na ir žinoma, padėkojam Freedomam už šio video rėmimą ir nepamirškit susirinkti savo nemokamos akcijos dovanų ir pradėti savo dividendinio investavimo kelionę, jeigu norite, arba akumuliuoti kapitalą per vertybinių popierių sąskaitą savarankiškai. Tikiuosi video buvo naudingas, jeigu turit kažkokių pastebėjimų, parašykit, jeigu patiko, spauskit laiką ir galit žiūrėti kitą video, kaip teisingai atsidaryti be klaidų vertybinių popierių sąskaitą, jeigu tokios dar neturit, ir keliaukit į kito video, susipildysit visus dokumentus tam, kad būtų teisingas apmokestinimas nuo pat pirmos dienos. Tai tiek šiam kartui ir iki kitų video. Kadangi mes rankytėm viską padarėm. Viskas.